Kompiniu ir būtų galima apibūdinti. Taip, važiuoju, vieno žmogaus orkestras ir tas žmogus ateiks vienas, bet nudžiugins daugelį. Ir tas žmogus ne tik atlikėjas, ne tik dainų autorius, tačiau ir jau mūsų renginio pradžioje pristatytas šiuo metinis Akacijų alėjos festivalio prodiuseris. 2015 metais išėjus grupei Karma, štai šiais metais vasario mėnesį Kazimieras Likša išleido savo debiutinį solinį albumą ir netgi padovanojo Lietuvai labai modernų, tokį technologiškų, labai sudėtingą klipą. Taip, tą sudėtingą klipą galėsite pasižiūrėti namuose, o šiandien tiesiog Kazimieras pats sako, kad jis stengiasi būti aktualiu, laukiamu ir tikimės, kad šiandien čia scenoje jūs jo laukiate ir jis neabejotinai laukia susitikimo su jumis, tad mums, Simona, jau metas tikriausiai tą susitikimą čia ir įgyventi. Ir albumas beje vadinasi Per pusę, tai greičiausiai, kad atlikėjas kiekvieną kartą išeidamas į sceną savo širdį dalyje pusiau, nes na, pusę jos atiduoda, o gal netgi ir visą savo klausytojams. Pasitikite, Kazimieras Likša! I'm shooting.
Tie, kas vėlėjo. Kaip jūs laikotės? Sveikas. Visų yra neįtikėtina būti ši čia, matyti tiek jūsų daug. Aš prisipažinsiu, tikrai labai jaudinusi dėl to, kad tai ne tik atgroju, bet ir susirūpinusi programą šitą festivalį. Ir aš labai noriu padėkoti visai kombo komandai, kuri padėjo man įsijausti tai, padėjo visą tai suorganizuoti ir mes visi kartu, kai vienas dėlis kumšės tai padarėme. Ir ačiū labai, kad jūs atvykstate ir jūs laukite, ką atsilėjęs, be jūsų jos tikrai nebūtų. Ačiū labai.
tamsi. Ir girdžiau, kaip kažkas su manim ima kalbėt, tiesiog kalbėt. Ir kažkas man sakė, tik never, tik never. Mes visi čia tik tam, kad išgyvėm. Kaip greit mes užaugom. Ir kažkas man sakė, tik neverk, tik neverk. Mes visi čia tik tam, kad išgyvėm. Jau galite, prašau, kartu su manim, palaikykite ritmą. Okay.
Tarpstai dėl priežasties. Ar visą tai iš nevilties? Ar tame yra penki prasmės? Ar mes lakstom? Aš labai noriu padėkoti kiekvienam atlikėjui, kurie jau grojo, kurie dar grojo šiandieną, jų laukia labai daug, kad jie sutiko čia būti. Ir aš labai džiaugiuosi, kad mes visi kartu, tiek jūs, tiek mes, tiek visi atlikėjai, sukuriam tokią atmosferą. Ačiū jums labai! Ir ant galo, kaip sakant, galima šiek tiek pajudėti. Just a
kai skandinai kalenčias. O dabar visą klautumą pabaidykime dainuoti kartu. Tai tik tais tai žodžiai, tai ne aš. Ar galim tai padaryti? Tai ne aš. Yeah.